Taigi, antra užduotis, mūsų prašė rasti vėjo greitį, na, esam tokiems duomenims, jog, reiškia, pavėjui lėktuvas skrenda tokiu greičiu, o prieš vėją kitokiu greičiu. Ir tiesiog, reiškia, mums, nuo ko galbūt reikėjo pradėti, tai jog tiesiog pasižymėti, kokiu greičiu tiesiog. Tarkim, tegul skrenda x km per valandą greičiu, kai nepučia vėjas, o tiesiog vėjo greitį pasižymėti reiškia y km per valandą greičiu. Vadinasi, mes tuomet galime užrašyti tokias dvi lygybės, jog pavėjui lėktuvas skris x plus y reiškia greičiu, nes mes reiškia prie tiesiog lėktuvo greičio pridedame dar vėjo greitį. Ir tiesiog galime, reiškia, x plus y prisilyginti 650, nes tiesiog sąlygoje pasakyta, jog pavėjui skrenda tokiu greičiu. O prieš vėją, reiškia, mes galime užrašyti, kad tuomet lėktuvas skrenda x minus y km per valandą greičiu, nes tiesiog mes atimame vėjo greitį, nes akivaizdu, kad skrendant prieš vėją, na, įvyksta pasipriešinimas. Reiškia, lėktuvas skris lėčiau. Na ir, aišku, prisilyginame irgi iš sąlygos turimą tą būtent skaičių 600. Na ir mes galime sudaryti sistemą, o tą sistemą galime išspręsti labai paprastai, tiesiog užtenka šį kartą sudėti, sudėties būdu ją tiesiog išspręsti, nes tada iš karto gauname, kad 2x yra lygu 1250, iš čia x yra 625, vadinasi mes iš tiesų dabar sužinojame, kokiu greičiu tiesiog lėktuvas skristų, jeigu nepūstų vėjas. Bet kadangi mūsų prašo vėjo greičio, tai mes galime iš bet kurios būtent sistemos lygties, reiškia, įsistačius x, susižinoti y. Tai tarkime, įsistačius į pirmąją sistemos lygį, mes gauname, kad 650 minus 625, y lygu 25, vadinasi. Mes gauname, kad atsakymas yra A, vėjo greitis yra 25 km per valandą.